O, gerą klausimą uždavė Ilma, išdavė klausimą. Ar gali būti, kad vyras būtų ir jaustųsi realizuotas dirbdamas iš namų, kartu prižiūrėdamas mažametį iki 2 metų vaiką? Ar tai neprieštarauja prigimčiai? Nu, pirmas dalykas, aišku, pasakyčiau, kad jeigu kyla abejonė, tai turbūt reikia atsižvelgti, bet moterim kyla abejonė daugelį dalykų, nes jūs esate šeimos saugiklis. Ir jūs turite abejoti visada. Nu, kaip turite, nesidžiaug dabar ir būti numeris vienas abejojantį moteris pasaulyje, bet principas koks, kad jūs ir turite, vyras visada turi būti tikras, o tik taip, nu jo, tokia energetika. O moteris, kad, nu ne, pagalvojom, nu tu neskubėk. Jūs tai yra balansuojate.